Birželio 6. Prieš 81 metus buvo D-Day, D diena. Išsilaipinimas Normandijoje. Labai slapta. Klaidinimo operacijų, Operation Overload. Tarsi, daugybė dalykų ir vokiečiams buvo labai svarbu. Labai svarbu sužinoti, kur iš tikrųjų bus tas išsilaipinimas. Šiaip tai žmonės klaidingai galvoja, jeigu hour, H yra valanda ir D-Day yra D diena. Ne, iš tikrųjų amfibinėse operacijose tai departure. D yra departure, bet nesvarbu. Taigi, anekdotas. 2 abverio šnipai infiltruojasi Jungtinė karalystė, ieško tų barų, kur geria karininkai ir galvoja, galbūt kas nors prigėręs. Pasakys nors kažką, kur būtų galima suprasti, kur klaidinimas, kur tikras planas. Ir vienas vokietis puikiai būtų šneka angliškai, Oksfordo akcentas. Ir jis sako, mes atrodom keistai. Visi britukai, amerikiečiai, kanadiečiai, visi geria, o mes negeriam. Sako, nueik prie baro, paimk ką nors. Tas ateina prie baro, vis dar klausosi, gal ką nors. Ir barmenas klausia, what would you like to have, sir? Ir tas sako, 2 martinis, please. Tas paima butelį, sako, martini dry. Sako, nein, 2! Štai taip jie ir apsišvietė. Geros jums dienos.